Labas vakaras, svarbiausių penktadienio naujienų ir įvykių apžvalga Dzūkijos televizijos žiniuose kviečiame žiūrėti. Žiniuose matysite patvirtintą Alytaus mero ar tarybos ataskaitą. Socialinio būsto laukiančiųjų eilė per metus sumažėjo. Tarybos nario siūlymų gydymo įstaigų paslaugų kokybės vertinimą atliks savivaldybė, o ne pačios įstaigos. Kiek įstaigų vadovai pristatinėja savo ataskaitas, tų skundų ar nepatenkintų įstaigos veikla iš tikrųjų yra nedaug. Verslininkams panaikintas mokestis už lauko prekybą. Tai gal mes padarykim nemokamai? Alytaus kolegijoje vyko tarptautinė konferencija. Alytaus senamiesčio pradinė mokykla paminėjo vardo dieną. Dėl atšokusių kamuolių puikiai kovojusi Dzūkija šventė pergalę. Vakar rekordiškai ilgai trukusio tarybos posėdžio metu svarstyta per 60 klausimų. Jie nagrinėti ko ne visą darbo dieną. Patvirtinta mero ir tarybos ataskaita už 2016 metus. Kaip Alytus tobulėjo praėjusiais metais, pasakoja Daina Baranauskaitė. Iš daugiau nei 60 Alytaus miesto taryboje svarstytų klausimų buvo tvirtinama mero ir tarybos veiklos ataskaita. Anot mero Vytauto Grigaravičiaus, pernai miesto savivaldybėje buvo organizuojamas administracinės naštos mažinimo procesas. Nuolat buvo dirbama rengintis miesto šilumos ūkio perėmimui savivaldybės reikmėms bei siekiant sumažinti šilumos kainą miesto vartotojams. Daug dėmesio buvo skirta ugdymo įstaigų remontams. Pradėti tvarkyti vaikų darželių sanitarinių mazgai. Perkamos lovytės, čiužiniai, renovuotas Alytaus muzikos mokyklos pastatas išorė, bus renovuotas vidus, atnaujintas šildymo sistemos Valungės pagrindinėje mokykloje, rekonstruotas Dzūkijos pagrindinės mokyklos kiemelis, suremontuotas neįgaliųjų korpuso stogas, baigtos rekonstruoti dailiųjų matų mokyklos patalpos, renovuojama darželio varužėlė išorė. Daug dėmesio per praėjusius metus buvo skiriama gatvių ir šaligatvių tvarkymui. Tvarkomos pėsčiųjų perėjos gatvės, įrenginėjama Piliakalnio gatvė, patobulinus projektą, sutvarkyta beveik 4 km šaligatvių, tai Basanavičiaus, Dariaus Girėno, Daugų, Žalgirio, Pulkos sankryžos. Remontuojami miesto ligoninės pastatai, plečiama konsultacijų poliklinika, štai visiškai neseniai atidarėme naujas patalpas. Visi neįgaliųjų būstai pritaikyti neįgaliųjų reikmėms. Socialinio būsto laukiančiųjų eilė per metus sumažėjo 2 gubai. Per metus į visuomenį naudingą veiklą įtraukta 1369 socialinės pašalpas gaunantys asmenys. Mero ir tarybos veiklos ataskaitoje akcentuoti savivaldybės ir verslo bendradarbiavimo rezultatai. Bendradarbiavimo su verslu įmonių dėka pasodinta 70 sakurų alėja Žaliojoje gatvėje, nupirktas koncertinis fortepijonas Alytaus muzikos mokyklai, įrengtas sveikatingumo ir poilsio kiemelis Kudirkos ligoninėje. Vystoma ir toliau plečiama dalinio dalyvavimo programa. Bendrai su gyventojais ir įmonėmis į miesto infrastruktūrą investuota apie 300 tūkstančių eurų. Įrengta 14 stovėjimo aikštelių, 3 įvažiavimo keliukai, 1 vaikų žaidimų aikštelė. Seniausios Alytaus miesto kapinės Savanorių gatvėje perkeltos į elektroninę erdvę. Baigiama sutvarkyti laikinų garažų teritoriją prie Alytaus, pirmo Alytaus kapinių, kur planuojamas įrengti kolumbariumas. Taip pat reikėtų pažymėti, kad priimant įvairius sprendimus ir organizuojant veiklą, patvirtintas miesto bendrasis planas ir bedarbių skaičius sumažėjo 1,5%. Verslo liudijimams nustatyti minimalūs mokesčiai ir didelės lengvatos. Pramonės parkas papildomai rengiamas investuotojams, kad taptų patrauklesnis. Gerinama viešoja infrastruktūra pramonės rajone, tvarkomos gatvės,
gerinama verslo aplinka miesto centre. Iš 25 dalyvavusių tarybos narių už mero ir tarybos veiklos ataskaitą balsavo 24, vienas pasisakė prieš. Patvirtinta ir administracijos direktoriaus veiklos ataskaita. Jūs esate nustatę 180 maksimalų darbuotojų skaičių. Kaip kad kalbėjome praėjusiu metu pradžioje, tiek tokio skaičiaus man reikėjo jūsų sutikimų tam, kad būtų galima daryti tam tikrus pokyčius administracijoje. Tai yra, kad pasikeitus darbuotojams mes galėtume laikinai priimti į kitas pareigybės žmonės, kurie vykdo tas funkcijas. Iš esmės, kaip ir žadėjau, niekada tas skaičius maksimalus nebuvo pasiektas 180, tai yra mes naudojamės mažesnio resursų darbo jėgos, jeigu taip galima pavadinti. Žmonės, kurie dirba, keitėsi savivaldybės administracijoje, čia matom pokytį darbuotojų. Kaip žinia, didelė kaita tai nėra geras rodiklis bet kokio organizacijoje, tačiau aš manau, kad mūsų organizacijos buvo reikalingas daugeliu atveju ir leido pagerinti tam tikrais atvejais požiūrį į darbą ir paslaugų atliekamą kokybę. Administracijos direktorius akcentavo, kad dirbant pagal Lean sistemą, darbuotojai nuolat teikia veiklos tobulinimo pasiūlymus. Buvo pradėti įtraukti šitos procesus, tai yra veiklos kokybės gerinimo procesus darbuotojai mūsų. Tai kaip rezultatą mes matom, kad 55 pasiūlymai veiklos tobulinimo, mes juos vadinam kaizenais, tarybiniais laikais arba sovietiniais, tai buvo racionalizaciniai pasiūlymai, panašus terminas naudojamas. Iš viso mes jau užregistravom iki gruodžio 31 dienos 55, 42 įgyvendinom, sudaryta tokia komisija, kuri atrenka tinkamus pasiūlymus, aprobuoja juos ir vėliau mes juos paleidžiame diegti. Kol kas nesam paskaičiavę tikslaus efekto, tačiau iš tikrųjų, kai kuriais atvejais manome, kad tai bus žymus arba finansinių resursų taupimas, arba tiesiog pagerėjus aptarnavimas mūsų gyventojų, kas yra ko gero pagrindinis mūsų tikslas. Daina Barnauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Miesto taryboje svarstant klausimą dėl sveikatos priežiūros įstaigų šių metų siektinų veiklos užduočių ir vertinimo rodiklių nustatymo, tarybos narys Andrius Jučas pasiūlė papildyti sprendimo projektą. Pasiūlymo esmė, kad nuo šiol ne pačios įstaigos vertintų savo paslaugų kokybę atlikdamos apklausas, o tai vykdytų steigėjas savivaldybė. Alytaus tarybai buvo teikiamas klausimas dėl Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninės, poliklinikos, pirminės sveikatos priežiūros centro 2017 metų siektinų veiklos užduočių ir vertinimo rodiklių. Miesto tarybos narys Andrius Jučas pateikė siūlymą sprendimo projektą papildyti įrašu, jog nuo šiol ligoninė savo paslaugų kokybę vertintų ne pati atlikdama apklausas, o steigėja Alytaus miesto savivaldybė. Pati įstaiga iš tiesų apsiklausė pacientus ir tai tokio objektyvumo man ko gero trūkumas iš karto taip jaučiasi, nes kiek įstaigų vadovai pristatinėja savo ataskaitas, tų skundų ar nepatenkintų įstaigos veikla iš tikrųjų yra nedaug. Nors, nežinau, gal matėte viešo ir taip pats apklausą atlikau, tiesiog pasižiūrėti tendencijas. Tai per dieną 200 respondentų atsakė, tai 70% ligoninės gydymo įstaigos šios, kaip sakant, pacientų, kurie dalyvavo apklausoje, nėra patenkinti tam tikrų skyrių veikla, ar personalo, ar darbuotojų veikla. Ir ta tokia problema iš tiesų yra aktuali. Alytaus mero pavaduotojas Tautvydas Tamulevičius siūlė pagalvoti apie atskirą visų savivaldybei pavaldžių įstaigų paslaugų vertinimo metodiką. Ne tik ligoninės, bet apskritai visų. Ir tikrai tai turėtų būti daroma iš išorės. Bet aš čia norėčiau paklausti administracijos direktoriaus, būtent apie šitą siūlymą. Nes šitas siūlymas, jisai yra teikiamas susijęs su ligoninės veiklos, sakykime, dokumento patvirtinimo, ne? Tai čia atsiras toks santykis įdomus, kad pati ligoninė atsiskaitinės už dalį mūsų, kaip savivaldybė, sakykime, atliekamo darbo. Jeigu savivaldybė turės tą tyrimą atlikt, ar tai turi būti, sakykime, šitam dokumente, ar mums geriau apskritai atskira tvarka pasitvirtinti, kad mes vat norim tokio tyrimo čia, ar tokio tyrimo kitur, ar tokio tyrimo visur. Savivaldybės gydytoja siūlė palikti apskrities ligoninį galimybę teikti pacientams anketas, o šalia to, jeigu taryba nori, atlikti ir nepriklausomus paslaugų vertinimus.
yra anketa, kuri patvirtinta ministro ir pagal ją vertina. Ir tiesiog pati įstaiga vis tiek tai yra jos rodiklis siektinas, nes kadangi jinai nusimato kryptis, mato, tarkim, silpnasias pusės ir į tą anketą jinai deda klausimus. Mes kaip savivaldybė galime atskirai netgi visom viešosioms įstaigoms tokią metodiką sukurti, kad būtų galima įvertinti ne tik ligoninės, poliklinikos, bet ir kitų viešųjų įstaigų, tarkim, tą veiklą, pasitenkinimą. O čia yra įstaigos rodiklis. Jeigu būtų galima papildyti. Mes šiuo metu esam nupirkę paslaugą ir atliekam apklausą kaip savivaldybės administracijos. Tam tikros veiklos rytys yra vertinamos būtent mūsų vartotojų. Yra ministro patvirtinta metodika vidaus reikalų ministerijos. Jie vadovaujantis vertinamos administracinės paslaugos. Galbūt mes galėtume pasinaudoti tą pačią metodiką ir tiesiog būtent ir viešosioms įstaigoms panašią apklausą daryti. Apklausa kainuos apie 5000 eurų, jie atims 4 rytis veiklos. Tarybos nario Andriaus Jučio siūlymą, kad savivaldybė pati imtųsi ligoninės teikiamų paslaugų kokybės apklausų organizavimo, dauguma tarybos palaikė. Daina Baranauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Miesto taryboje kilo įnirtingos diskusijos dėl kainos už lauko kavinių prekybą. Kavinių savininkams už prekybą laukia pagal naują praėjusiais metais patvirtintą tvarką. Per mėnesį būtų tekę susimokėti net apie 1000 eurų. Ketvirtadienį dalis tarybos narių inicijavo kainą 10 kartų mažinti, o po ilgų diskusijų nutarta iš vis panaikinti mokestį už lauko prekybą. Pagal praėjusiais metais Alytaus tarybos patvirtintus įkainius verslininkams mieste vykdantiems lauko kavinių veiklą per mėnesį tektų susimokėti iki 1000 eurų. Prieš tai galiojo 10 kartų mažesnė kaina. Socialdemokratų frakcija pasiūlė grąžinti anksčiau galiojusias kainas. Siūlom 1-5 punktą socialdemokratų frakciją palikti grąžinti į praeitų metų lygmenį, kai iki balandžio 29 dienos buvo. Už vieną kvadratinį metrą mokėti 30 euro centų. To pageidauja liktai verslas. Dabar yra 3 eurai ir to, liktai, žinau, nelabai kas įsigijo. Jei mes norime, kad Rotušėje aikštėje ar mūsų miesto centre būtų kavinės lauko, tai aš manau, kad tai būtų protinga padaryti. Konservatorių frakcija pritarė socialdemokratų siūlymui. Kai mes sprendimo projektą siūlome 3 eurus kavinėms prekiaujančioms, o stebuklė alumi ar kažkuo kitu, tai pavyzdžiui, Panevėžys 60 centų, Marijampolė 80, Kaunas euras 20, Vilnius prie reprezentacinėse vietose 2 eurų už kvadratą. Tai mes čia turbūt sulauksime ir ministro Verygos vizito, tokį pirmūnai būdami tokių kovotojai didelį. Nu, nejuokinkim svieto, aš manau. Ir iš tiesų čia drodom požiūrį, kad verslui bet kurią vietą prismaukime. Nu, neprismaukime, džiaugimės, kad pagaliau yra kažkoks judėjimas, atsiranda gražus pastatai, žmonės investuoja pinigus, nu tai leiskime žmonėm vasarą atsipalaiduoti ir nebūkim čia tokiais ciesoriais. O vis dėl to, kada šitą rengėjai rengė, tai jie ne tiek, kad kaip nuomonė, bet gal jie turėjo išrinktinai arba visuotinai pas tas įmonės, kurios naudoja šitą dalyką, nuomojasi tas, paprašyti šiek tiek jų ekonominių duomenų ir parodyti, kas jų sezoniniai prekybai reiškia 1 euras, kas reiškia 30 centų ir kas reiškia 3 eurai. Ar kažkokia ekonominė analizė? Ekonominių duomenų mes nelabai galim prašyti, nes tai privatus verslas, bet aš su jais bendravau ir jiem tai sakė, kad yra didelė suma. Kaip pavyzdį galiu pateikti kavos namus, kurie alkoholio parduoda labai minimaliai, o turi mokėti 3 eurus, nes turi alkoholio licenciją. Taip pat ir kitos kavinės, tai nemanau, kad į biudžetą mes tikrai nesurinkam tiek, kiek jos turėtų naudos. Alytaus mero pavaduotojas Tautvydas Tamulevičius tarsi pajuokaudamas pasiūlė iš vis naikinti mokestį už kavinių lauko prekybą. Ir pasiūlymas buvo įtrauktas kaip alternatyva balsuojant. Jeigu mes visi labai sutinkame, kad tos prekybos turi būti daugiau ir Rotušės aikštėje ir visur kitur, mes dabar diskutuosim, čia bus sprendimo projektas 3 eurai, pirma alternatyva 1 euras, tada antra alternatyva 30 centų, tai gal mes padarykim nemokamai? Socialdemokratai atkreipia į didžiosios frakcijos nuomonę, mes irgi pritarėme ir siūlome nemokamai, nes galbūt 30 euro centų administravimas, žmogų išdavimo, licenzijos ir apskaita, buhalterijai darbas, aš manau, kad tai yra 30 euro centų, tada iš vis yra maži pinigai, dėl 10-12 eurų dirbti kažkam, tai imti leidimus ir panašiai, tai parodinkim poziciją verslui ir duokime nemokamai. Šitam sprendimo projekte yra 14 įkainių už verslo veiklas ir visa kita. Kodėl mes dabar išskirtinai kalbam apie 5 maitinimo įstaigas? Tai visiems.
Balsuojant, dauguma tarybos narių pasisakė, kad lauko kavinių veikla būtų iš vis neapmokestinta. Po balsavimo investicijų ekonomikos ir biudžeto komiteto pirmininkas sprendimą replikavo. Jeigu atidžiau skaitytumėte šitą sprendimo projektą, tai suprastumėte, kad jame yra numatyta, kad žmogus prekiaujantis savo išaugintomis daržovėmis, morkomis, bulvėmis ir, nežinau, kažkuo mokės 10 eurų per mėnesį, o kavinės nemokės nieko. Daina Barnauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus kolegijoje tradiciškai surengta jau 15-oji tarptautinė konferencija, kurios metu kalbėta apie informacinės technologijas šiuolaikinėme pasaulyje. Pasakoja Viktorija Ražukaitė. Alytaus kolegija šiandien surengta tradicinė tapusi tarptautinė mokslinė praktinė konferencija informacinės technologijos 2017. Teorija, praktika, inovacijos. Kiekvieną pavasarį jau 15 metų mes pakviečiame į informacinių technologijų krypties konferenciją, kurioje suvažiuoja praktikai iš rinkos ir suvažiuoja, žinoma, universitetų atstovai, ir tai yra tarptautinė konferencija. Na ir šiandien 15 sykį mes pakvietėme vėlgi į konferenciją informacinės technologijos 2017, teorija, praktika ir inovacijos. Jubiliejinė 15-oji konferencija lankosi 4 šalių pranešėjai. Atvyko į Alytaus kolegiją 4 valstybių atstovai. Na ir daugiau nei 14 institucijų atstovų, iš kurių yra ir ne po vieną pranešimą. Na ir mes šiandien visą dieną dirbame, iš tikrųjų kalbėdami apie tos dalykus, kurie nenumaldomai greitai veržiasi į mūsų gyvenimą. Tai yra informacinių, virtualiųjų technologijų srityje. Na ir tikrai visi pranešėjai turi ką pasakyti. Konferencijoje dalyvauja ne tik užsienio šalių partneriai, bet ir Lietuvos mokslo institucijų atstovai. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandien atvykęs yra iš daktaro Jan Urban Sandal instituto atstovas, kuris atvežė net 4 pranešimus. Aš labai džiaugiuosi, kad yra atvykę mūsų kolegos iš Lenkijos, iš Suvalkų, iš Gniezno aukštųjų mokyklų. Labai džiaugiuosi, kad yra Ukrainos atstovai, Kremenčiuk universiteto. Na ir žinoma, Vytauto didžiojo universiteto, Kauno technologijos universiteto, Vilniaus universiteto, Aleksandro Stulginskio universiteto dėstytojai, profesoriai atvežė labai įdomias idėjas. Žinoma, atvyko nemažai ir kolegijų atstovų, tai ir iš Šiaulių, ir iš Klaipėdos, ir iš Kauno, ir iš Vilniaus. Ir labai didžiuojamės, kad ši konferencija vis tampa populiaresnė, nes ji tikrai yra labai solidaus formato ir sutraukia tikrai iškilius mokslininkus. Pasak Alytaus kolegijos direktorius docentės Danutės Remeikienės, tokios konferencijos labai naudingos. Visų pirma, tai tikrai mes pajuntame ritmą tų naujovių, kurios skverbėsi greičiausių kelių. Mes pajuntame labai daug naujų dalykų, apie kuriuos galbūt dažnai nežinome. Ir mes bandome iš karto suprasti, kaip galima pritaikyti tuos dalykus. Mes, tai aš turiu galvoj, visi dalyviai, visų institucijų atstovai. Na, aišku, yra pajuntamas ir pasaulinis pulsas, kadangi visą laiką dalyvauja atstovai iš kitų valstybių. Na, aš manau, kad tai labai aktualu yra ir praktikams. Tai, ką atveža mokslininkai kaip savo tyrimų produktus pristatymui, yra tikrai labai vertinga esantiems rinkoje versle atstovams. Na, aišku, dalyvauja ir studentų, kurie tikrai mokosi visų pirma, kaip rengti pristatymus, kaip prezentacijas daryti. Na, ir žinoma, girdė irgi apie tuos naujosius dalykus, kuriuos turbūt sugalvos, kaip pritaikyti. Tai Alytaus kolegijos inicijuotas ir jau tradicija tapęs renginys. Viktorija Ražukaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus senamiesčio pradinė mokykla jau 20-ąjį kartą paminėjo savo mokyklos vardo dieną. Nuo pat ryto mokykloje šurmuliavo vaikai, tėvai ir visa bendruomenė. Balandžio 29-osios rytą senamiesčio pradinės mokyklos bendruomenė rinkosi 20-ąjį mokyklos vardadienį. Šypsenomis pasipuošė mokyklinukai, po pirmojo skambučio rinkosi mokyklos sporto salėje. Šiandien švenčiame 20-ą mokyklos vardadienį. Tai šventė nuo 1997 metų, kai mokykla būtent gavo, išsirinko senamiesčio vardą.
Puoselėdami tą tradiciją mes ir švenčiam šiandien tą dieną. Tai yra netradicinė diena, vaikams daug džiaugsmo suteikianti diena, o tai yra svarbiausia. O per renginio, kiekvieną kartą renginys vyksta kita forma ir tai jiems įdomu, jie laukia kaip šventės, ypač tie, kurie ne pirmi metai, o pirmi metai vėl jiems atrakcija, kas tai per šventė. Renginio metu skambėjo mokyklos daina, su švente pasveikino ritminių šokių būrelis. Šiandien mes šią dieną paskyrėme būtent mokyklos vertybių išryškinimui, išaiškinimui vaikams, kokiomis vertybėmis mes vadovaujamės, tai mūsų yra pagarba, pasitikėjimas, atsakomybė, kūrybiškumas ir bendras mokyklos bendruomeniškumas. Pasak Alytaus senamiesčio pradinės mokyklos direktorės pavaduotojos ugdymui Violetos Mikalauskinės, labai svarbu kartu su visa bendruomenė minėti tokias datas kaip ši. Su tikslas toks, kad mes turėtumėm sujungti ir suvienyti visą bendruomenę. Ir švenčia ne tik vaikai, mokytojai, bet švenčia ir mūsų visi darbuotojai ir aptarnaujantis personalas. Iš tikrųjų, ta diena tai yra mūsų bendruomeniškumo ugdymas. O stengiamės, kad tą dieną vaikams būtų kažkokios įdomios pamokos, sakykime, užduotys, kaip šiandien laukia batutų pamoka mažiukų, kad tos dienos už tai tie vaikai taip ir laukia, kad žino, kad kažkas tai bus nepaprasto. Senamiesčio pradinė mokykla įkurta 1996 metais reorganizuojant Adolfo Ramanausko Vanago vidurinę mokyklą. Senamiesčio pradinė mokykla įsikėlė tuo metu veikiančios trečiosios vidurinės mokyklos patalpas. Mokykla įsikūrė senojo pastato dalyje. Tai 1937 metais pastatyta Alytaus trečioji pradinė mokykla. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Dabar žiniuose metas kriminalinių įvykių apžvalgai. Šiandien apie 1:25 naujojoje gatvėje BMW vairuotojas, nepasirinkdamas saugos važiavimo greičio ir neatsižvelgęs į važiavimo sąlygas, automobilio techninė būklė nesuvaldė savo vairuojamos transporto priemonės ir nuvažiavo nuo kelio. Atsitrenkė į gatvės atitvarus, juos išvertė ir apvirto. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo. Apgadintas automobilis kelio atitvarai vėje. Atskubėjus policijai buvo patikrintas vairuotojo girtumas. Alkotesteris parodė, jog jis buvo blaivus. Atvykusi techninė pagalba automobilį iš įvykio vietos pašarino. Balandžio 27 dieną Varėnos rajono policijos komisariate gautas vyro pareiškimas, kad nuvykęs jam priklausantį miško sklypą esantį Varėnos rajone Zervynų kaime, pastebėjo apie 300 kubinių metrų iškirstų ir pavogtų žalių brandžių pušų, nustolis apie 15 tūkstančių eurų. Apie 18 valandą kelio Kaunas Prienai Alytus 28 kilometre automobilio Opel Zefyra vairavęs vyras atsitrenkė į tą pačią kryptimį važiuojantį automobilį Renault Laguna. Eismo įvykio metu sužalota Renault vairuotoja ir jos mažametis sūnus. Dėl patirtų sužalojimų nukentėjusieji išvežti į Kauno klinikas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Pergalė Lietuvos krepšinio lygos reguliarųjį sezoną užbaigė Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Jie namuose įtikinančių rezultatų įveikė Prienų Birštono Vytauto ekipą. Mariaus Šagunevičiaus reportažas. Užtikrinta pergalė Lietuvos krepšinio lygos reguliarųjį sezoną baigė Alytaus Dzūkijos klubas, kuris namuose 79-65 įveikė Prienų Birštono Vytauto krepšininkus. Susitikimą geriau pradėjo alytiškiai. Jie įsiviržė į priekį 7-2. Netrukus rezultatas tapo apylygis. Vis tik Andrejaus Rulipo auklėtiniai susiėmė ir po pirmojo kėlinio buvo priekyje 28-15. Antrajame ketvirtyje taip pat dominavo šeimininkai. Vytauto ekipai sunkiai sekėsi regzti atakas. Po sužaistų dviejų kėlinių Alytaus klubas pirmavo saugia 17 taškų persvara 47-30. Aštuoniais taškais antrąją susitikimo dalį pradėjęs Gediminas Navickas padidino Dzūkijos atotrūkį 55-30. Vytautas dar bandė kovoti ir ketvirtojo kėlinio pradžioje deficitą sumažino iki 13 taškų, tačiau Dzūkai atsakė atkarpą 7-0 ir taip išsprendė visus klausimus. Nuo idėjos finaliniai rungtynių sirenai pergalė rezultatu 79-65 šventi Dzūkijos krepšininkai. Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė Gediminas Navickas pelnė 17 taškų, Alejandro Hernandezas surinko 15, bei Anatolijus Kaširovas pridėjo 13 taškų. Vytauto ekipoje įsiskyrė Tomas Delininkaitis su 12 ir Artūras Valeika surinkęs 10 taškų.
Po rungtynių pakalbintas Alytaus Dzūkijos vyriausiasis treneris Andrejus Urlė pasteigė, kad norėjome laimėti paskutinės rungtynės reguliariajame sezone. Esame laimingi. Tai buvo rungtynės, kurios negalėjo mums padėti užimti geresnę vietą, bet norėjome laimėti paskutinį mačą namuose reguliariajame sezone. Mūsų tritaškių tikslumas pirmoje pusėje buvo didesnis nei 50%. Džiaugiuosi dėl to, bet buvo vienas blogas dalykas. Padarėme per daug klaidų. Pakalbintas Prienų Birštono Vytauto treneris Virginijus Šeškus vylėsi, jog matėsi, su kokiomis susidegusiomis akimis žaidė Alytiškiai, o su kokiomis mes. Gal žaidėjai nenorėjo, nes tikrai, aš manau, nepavyko nuteikti žaidėjų ir tas matėsi nuo pirmos minutės. Aš prašiau, kad pirmą kelnį visas atidavę jėgą žaistų ir matėsi, su kokiam, kaip sakant, akim žaidė Dzūkija ir su kokiam akim mes. Antrosios ketvirtfinalio serijos rungtynės Alytuje bus žaidžiamos gegužės antrąją dieną, 19 valandą prieš Kauno Žalgirio komandą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tiek penktadienio naujienų šį vakarą Dzūkijos televizijos žiniose. Ačiū, kad žiūrėjote. Malonaus vakaro ir gero ilgojo savaitgalio. Rubriką remia Sumani TV, naujos kartos Seagate televizija. Ilgasis savaitgalis bus pavasariškai vėsus ir lietingas. Šeštadienį per mūsų šalį iš lėtos links pietinis ciklonas. Naktis bus apsiniaukusi visur lis, kiek gausiau rytinėje šalies pusėje. Vėjas pūs iš rytų, šiaurės rytų 50 metrų per sekundę greičiu. Diena taip pat išliks debesuoti, orai daug kur palis, gausiau šiauriniuose šalies rajonuose. Vėjas pūs besikeičiančios krypties silpnas. Sekmadienį ciklonas trauksis, slėgis kils, orai truputį pagerės, bus debesuota su pragiedruliais. Vietomis daugiausia vakariniuose šalies rajonuose palis. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 3, Vilniuje ir Klaipėda 2 laipsniai šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis pakils iki 8, Vilniuje iki 7, Klaipėdoje iki 4 laipsnių aukščiau 0.